tik tai šokau keltą ir paskaičiau jūsų žinutės iš užvakarykščio vlogo, kai klausiau jūsų nuomonės, ką norėtume daugiau išgirsti. Tai išsirinkau kol kas tokį įdomesnį klausimą, kas gal nelabai susijęs su dviračiais. Apie dviratį, kaip išsirinkti palapinę, manau, papasakosiu vėliau, bet man patiko klausimas Karolio. Galėtum papasakoti, ką atkreipti dėmesį renkantis maršrutą į šalis, kuriuose nesibuvęs, saugumas, finansai, orai, vizos ir įranga. Na, čia žinoma labai plati tema, nes kiekviena šalis turi savo niuansus, bet pavyzdžiui, ką aš pasimokiau keliaudamas į Balį, kad neverta niekad bukintis visai kelionės laikotarpiu vienoje vietoje. Nes ką tu prarandi, tu iš dalies labai rizikuoji, nes niekad nežinai, kokia bus ta vieta. Ir aš savo patirties, ką padariau Balyje, keliaudamas 2 mėnesius, tai užsibukinau iš karto tik tais 4 dienom. Ir per tas 4 dienas aš įsinomų motorolerį, įsikeičiau pinigus, susiradau kitą pastovę vietą ir ką tu gerai gali padaryti atvykęs į šalį, kad gali nusiderėti. Ir manau, tai yra daugumo šalių, nes kai tu bukiniesi per Airbnb ar Booking.com ar panašiai, tu jau nelabai ten ką ir nusiderėsi, tiesiog užsirezervuoji ir viskas. Bet tu, kai realiai pamatai tą vietovę ir tą patį savininką, tai žymiai lengviau nusiderėti, pasižiūrėti geresnius variantus. Tai jeigu skrendat kažkokią šalį arba važiuojat dviračiu ir norit užsibukinti ilgesniam laikotarpiui, nu tarkim 3 savaitėm, tai pirma rekomenduočiau užsibukinti vienoj vietoj kokiom keliom dienom, kad tas per kelias dienas susirastumėt pat optimaliausią geriausią variantą. Sekantis dalykas – pinigai, tai visgi reikėtų tiesiog labai paprastai susiskaičiuoti, kiek jūs per dieną planuojat išleisti, kiek planuojat valgyti, kiek planuojat skirti pramogoms, muziejams, atrakcijoms ir taip paprastai susidauginti, kiek dienų būsite. Žinoma, atkreipi dėmesį, kiek dienų būsite toj šaly. Pavyzdžiui, mes kai keliavom Namibijoje mėnesį laiko, tai įskaitant skrydžius, transportavimą ir panašiai, man asmeniškai kainavo truputį virš 2000 eurų, tai ir suvenyrai, lauktuvės ir maistas, ir buvo labai aiškus grafikas, kiek mes suvalgysim tą dieną, kiek suvartosim vandens ir panašiai. Ir tai čia yra tie namų darbai prieš kelionę, įsivertinant savo limitą dienos, kiek suvalgysi, plus jeigu keliaujat mašiną, tai iš viso labai lengva. Tiesiog susipirki visus produktus, pasiskaičiuoji, kiek tai užteks laiko ir tau belieka tik tai pilti kurą ir keliauti. Tai keliavimas mašina man yra pats lengviausias, man tai yra atostogos, nes aš įskiriu atostogas ir kelionę, tai man yra 2 skirtingi dalykai. Ką aš dabar darau, tai yra kelionė. Jeigu keliaučiau lėktuvu, mašiną, dar kažką, tą patį atstumą, tarkim, man tai būtų atostogos. Visiškai šiau. Nėra iššūkio. O dabar yra iššūkis. Gerai, toliau, tarkim, dėl finansų taip. Saugumas. Na, aš tokios gal, nežinau, gal senesnės nuomonės, kad kažkaip kuo šiauriau, tuo saugiau. Tarkim Šiaurės Amerika. Ta pati situacija. Visą laiką pasidarykit namų darbus, paguglinkit tą šalį, kur didžiausiai nusikaltimai ir panašiai. Ir, pavyzdžiui, Šiaurės Amerika šiauriau saugiau, Kanada dar saugiau, Aliaska, pavyzdžiui, pagal nusikalstamumą yra viena didžiausių procentalį, bet gal dėl to, kad ten yra pagal žmonių kiekį, tankį atlikta daugiausiai nusikaltimų, daugiausiai išprievartavimų, tai kažkodėl Aliaska yra gan aukštoje vietoje dėl nusikaltimų. Bet, va, pavyzdžiui, pavojinga jau Vidurio Amerika, nežinau, manęs kažkaip netraukia Pietų Europą, tie pietiečiai tokie man gal ir draugiški, bet tuo pačiu ir
vagysčių atveju daugiau, man atrodo, ten tikrai pasitaiko negu Šiaurės Europoje. Apie Skandinaviją nėra net ką šnekėti, iš viso vienetiniai atvejai. Azija, šiaip Azijoje visur žmonės draugiški, bet nu, vis tiek daiktus rekomenduotina su savim turėti ir nepalikti ant stalo, ką aš pavyzdžiui kartais darau čionais, Norvegijoje. Dažnai tą darau. Tai dėl saugumo, na, dažniausiai patys turistai yra kalti, nes neapdairiai palieka daiktus, per daug pasikliauna vietovę. Ypač didesniuose miestuose, tai saugumas, turėkit spyną ant dviračio, rakinkit ir viskas bus gerai, orai. Na žinoma, visą laiką pasižiūrėkit, kuriuo sezonu jūs keliausit, nes pavyzdžiui, mes kai skridom į Afriką, tai ten buvo žiema, tai ten vidutinė temperatūra buvo toksai 35-40 laipsnių. Tai jiems jau, namibiečiams, jau buvo gan vėsoka. Mums buvo kepykla. Kaip jūs mėgstat, pavyzdžiui, visą laiką to yra ne sezoniniu metu mažiau turistų, bet orai jau netaip tenkina. Tai ką jūs labiau vertinat, ar gerą orą, ar netaip užkrautą miestą, lankytinas vietas, tai visgi į tą reikėtų irgi atsižvelgti. Ir žinoma, net tom pikiniam sezonais, net tais pikiniais, žymiai lengviau galima bilietus gaudyti skrydžio. Tai taip kad 50-50. Nu, aš visgi labiau vertinu gerus orus, todėl Skandinavijoje keliauju vasarą, ne žiemą, nes čia žiemą mane vėjas nupūstų. Ir kaip sakoma, šiluma kaulų nelaužo. Taip kad čia jau nuo jūsų priklauso. Toliau, įranga ir panašiai. Na tai kaip minėjau, jeigu keliaujat mašiną, tai galit kur kas plačiau pasirinktos įrangos, jums jau nėra taip aktualus svoris, panašiai. Keliaujant bikepacking tipo kelionėse, arba dviračių kelionėse, arba su motociklu, tai žinoma jau labai svarbu ir svoris, ir tūris, ir kompaktiškumas. Viskas susideda taip, kad iš dalies keliaujant kuo labiau suspaustai, tuo gaunas iš dalies labiau brangiau, nes kiekvienas kompaktiškesnis, mažesnis, tvirtesnis daiktas, jo kaina automatiškai visą laiką kyla, kur yra palapinė už 20 eurų iš maksimos ir kur yra ten turinti visus aukščiausius parametrus palapinė iš Lukla LT, mano remiai, tai kaina skiriasi 10 kartų, tarkim. Ta pati striukė nuo lietaus, jūs važiuosit mašiną, tai galėsit sėsti mašiną ir pasidėti ant dviračio. Aš neturiu tokios galimybės, tai man reikia geros aprangos. Gera apranga, neperšlampamos kelnės, neperšlampamos striukė, tai jau žiūrėk, nėra 200-300 eurų. Tas pats ir su palapinė, reikia gerų parametrų, kad būtų atspari dideliam vėjui, stipriam lietui, būtų kompaktiška, taip pat kaina kyla. Taip kad dėl įrangos, ta pati virtuvėlė, mašiną galite ramiai įsimesti į balionėlį, tą mažą vairiklytę ir turėti pietus, vakarienę visą laiką ir visur. Aš šitą viryklį iškeičiau į elektroniką, todėl nėmiu šitą kelionę. Taip kad su kuo didesnė transporto priemonė keliauja, tuo ta įranga yra mažiau aktuali. Taip kad jeigu keliaujat bikepacking, dviračių, mocų, tai visą laiką stengtis jau rinktis kuo lengvesnį ir kuo mažesnį turi, bet tai automatiškai ir pravers piniginę labiau. Na, prioritetai. Galima galima su maksimos palapinė miegoti, bet kokioj Islandijai, tai manau, truktų vieną dieną, nedaugiau. Maršrutas į kitas šalis, tai visą laiką yra tie žmonės, kurie mėgsta pamatyti senamiesčius, kultūrą, pastatus, ir yra tie, kur dažniausiai gamtos vaikai, tokie kaip aš.
kur patinka miegoti atviresnėse vietose, gamtoje miegoti, pamatyti kalnus, juos įkopti ir panašiai. Tai čia yra, ant kiek jūs netingite ir visą laiką žmonėms rekomenduoju, dėliokitės taškus prieš kelionę. Ir visus forumus viską skaitykite, tik angliškai, nes lietuvių forumuose ir ten Facebookuose ten nieko nėra realiai, nes lietuvių dar tas mąstymas toks labai pasyvus ir jiems taip viskas neįtinka, netinka. Tai aš visą laiką rekomenduoju skaitykit užsienietišką spaudą, vlogus, pažiūrėkite YouTube'ą būtinai, pavyzdžiui, aš ką padariau prieš šitą kelionę. Taip suvedžiau most popular places in Finland, in Norway ir grinai, va ten, tarkim, 10 taškų, kuriuos turi pamatyti ir tu susižymi. Ir po to plus minus žiūri, ar tau patogu ten važiuoti, tarkim, su dviračiu, su mašina, tai aišku patogu, bet su dviračiu aš jau žiūriu, ar man pakeliui, nepakeliui. Tai aš taip iš dalies daug taškelių susižymėjau ir Suomijoje, ir Norvegijoje. Tai žiūrėkit YouTube'ą, būtinai išsiskaitykit Google'ą ir angliškai. Tikrai rekomenduoju angliškai, daug rasti informacijos, pozityvios informacijos ir daug patarimų. Tai čia jau iš dalies pasireiškia jūsų tinginystė. Kaip gerai pasiruošti prieš kelionę, tuo bus ir kelionė įdomesnė. Bet visą laiką, sakau, reikia pasilikti tos nenumatytos vietos kelionėse, nes šimiai taip smagiau. Jeigu tu viską susiplanuosi minutį iki minutę, nes nebus įdomi kelionė. Bet va, kai sutinki žmonės va random, kažkur praleidi naktį, kažkur pa žmonės, gamtoj, kitus dar sutinki, šimiai įdomiau pasidalini istorijom keliavimo, tai šitas ir yra kelionės smagumas, bet... O ką, pavyzdžiui, aš padariau su šitos kelionės maršrutu, kad maršrutą aš susidėliojau, bet visiškai nesidėliojau, kur miegosiu. Žinoma, tai sudėtinga tiems, kurie susiplanuoja dieną į dieną maršrutą, bet labai rekomenduočiau bent porą dienų skirti kelionėje visiškai neplanuotai ir daryti tai, kas norisi, nuvažiuoti ten, kur norisi, o ne pagal grafikėlį. Tai va tos dienos dažniausiai ir būna įsimintiniausios, nes tų dienų visiškai nesuplanuoji. Tai kelionėse visą laiką yra tas įdomiausia, ko tu nesugebi suplanuoti. Kaip aš į Agungo ugnikalnį kopiau ir jisai tada išsiveržė. Tai po šiai dienai turbūt tai yra įspūdingiausia, ką mačiau ir įspūdingiausi kadrai, ką nufilmavau. Taip, kad dėl kelionių planavimo atsakymas yra vienareikšmiškas. Stenkitės daryti maksimaliai patys. Patys savo organizuokitės, patys ieškokite informacijos ir ne tik, kad kelionė bus įdomesnė, bet taip pat ir sužinosite daugiau apie tą šalį, kur keliausit ir ženkliai sutaupysite pinigų. Nes visos agentūros, kurios organizuoja visokias keliones, panašias keliones, kokias jūs norėtumėte, tai žinokit, antkainiai yra ženkliai didesni. Žinoma, pasitaiko ir gerų kainų, nieko nesakau, bet dažniausiai tie, kas viskas įskaičiuota, tai su tiek sugebėtumėt apkeliauti. Tiesiog reikia noro pasidėti prie kompiuterio, pasigilinti, pasiklausinėti kitų, kaip kiti keliavo, tikrai galima įdomiai ir patiems pakeliauti. Tai to jums ir palinkėsiu, o aš atvykau į savo miestelį. Vaizdas pasakiškas. Miestelio pavadinimas Morsvik Botnas ir gero jums vakaro.